Garbė Jėzui Kristui, mėly Karmelitų kanalo prenumeratoriai ir svečiai, kviečiame jus melstis valandų liturgijos vakarinę maldą, kuri vyks antradienį kovo 9 dieną. Dieve, teik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. O Jėzau, kur pašventinai gavėnę susilaikymą, tu sielas išganimą vedi per šventą pasniką. Bažnyčia, kvieskai atgalą ir būk šiuo laiku su ją. Parpolė melžėme kniupsi, nuplauk kaltės, nors neverti. Piktybių mūsų netmink, savo malonę jas naikink, o gailestingasis padėk, nuo šiolį nebenusidėt. Kad apsivalę sąžinės ir apgailėję nuodėmės, tyri linksmis skubėtume Velykų švęsti slėpinių. Trejybė gailestingąją pasaulis visą šlovina, maloniai atnaujinti, jei naują giesmę giedame. Amen. Viešpats saugo savąją tautą. Viešpats saugo savąją tautą. Kas viešpačių pasikliauja, tas lik Zionų kalnas. Niekada nesviruoja, tveria per amžius. Kaip kalnai Jeruzalę apsupę, taip viešpats saugo savąją tautą, dabar ir per amžius. Nedorėlis spektras, nesilieks teisiųjų krašto, kad teisėjai į piktą darysės rankų netiesų. Parodyk viešpaties savo gerumą geriesiems ir tiraširdžiams. O tos, kurie kreivais keliais kreivuoja, viešpats kartu su piktą dariais pašalins. Ramybė te būna Izraeliui. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Viešpats saugo savąją tautą. Jeigu nepasidarysite kaip vaikai, neįeisite į dangaus karalystę. Jeigu nepasidarysite kaip vaikai, neįeisite į dangaus karalystę. Viešpatie, mano širdis neišpuikus, neišdidus mano žvilgsnis. Nesivaikau didžių dalykų, nei to, kas pranoksta mano suvokimą. Netgi patenkintas esu ir nurimęs, kaip vaikas ramus ant motinos kelių, taip rami širdis mano krūtiniai. Pasitikėk viešpačiu Izraelį, dabar ir per amžius. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Jeigu nepasidarysite kaip vaikai, neįeisite į dangaus karalystę. Iš mūsų padarei viešpatį mūsų Dievui, karalystę bei kunigus. Iš mūsų padarei viešpatį mūsų Dievui, karalystę bei kunigus. Vertas esi mūsų viešpatį ir Dievę, priimti šlovę, pagarbą ir galybę. Nes tu visą sukūrei, tavo valia visa yra ir buvo sukurta. Vertas esi viešpatį paimti knygą ir jas antspaudus atverti. Nes buvai užmuštas ir nupirkai Dievui savo krauju žmonės iš visų genčių, kalbų, giminių ir tautybių. Iš jų tu padarei viešpatie mūsų Dievui karalystę bei kunigus, virgė viešpataus žemėje. Vertas avinėlis, kuris buvo užmuštas, imti valdžią ir turtus ir išmintį, ir galybę ir pagarbą ir šlovę ir gyrių. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Iš mūsų patarė viešpatie mūsų Dievui karalystę bei kunigus. Kas iš to mano broliai, jei kas sakosi, turi tikėjimą, bet neturi tikėjimo darbų? Ar gali jį išgelbėti tikėjimas? Tikėjimas, jei neturi darbų, jis savyje yra miręs. Parodyk man be darbų savo tikėjimą, o aš tau darbais parodysiu savąjį. Maldauju viešpatie, pasigailėk manęs. Maldauju viešpatie, pasigailėk manęs. Išgydyk mane, nors esu tau nusidėjęs. Pasigailėk manęs. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Maldauju viešpatie, pasigailėk manęs. Taip ir mano dangiškasis Tėvas padarys jums, jeigu kiekvienas iš tikros širdies neatleisite savo broliui. Taip ir mano dangiškasis Tėvas padarys jums, jeigu kiekvienas iš tikros širdies neatleisite savo broliui. Mano siela šlovina viešpatį. Mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvelgė savo nulankę tarnaitę. Štai nuo dabar palaiminta mane vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visagalis ir šventas yra jo vardas.
Jis maloningas iš kartos į kartą tiems, kurie klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir išskleidžia iš didžios širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sostų ir išaukština nuolankiuosius. Alkstančius greibėmis apdovanoja, turtuolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnų Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kaip buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikonims per amžius. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visada tai per amžius, amen. Taip ir mano dangiškasis tėvas padarys jums, jeigu kiekvienas iš tyros širdies neatleisite savo broliui. Viešpats Kristus ragina mus budėti ir melstis, kad nepatektume į pagundą, nuo širdėjo maldaukime ir prašykime, išgirs mus viešpatį ir pasigailėk mūsų. Jėzau Kristau, tu žadėjai būti su tais, kurie susirenka melstis tavo vardu. Leis draugę su tavimi melsti tėvą šventojo dvasėje. Išgirs mūsų viešpatį ir pasigailėk mūsų. Dangiškasis sužadėtini, nuvalyk dėmes nuo tavo mylimosios bažnyčios veido, mokyk ją keliauti su viltimi ir šventosios dvasios galybė. Išgirs mūsų viešpatį ir pasigailėk mūsų. Žmonių mylėtojau, mokyk mus rūpintis savo artimu, kaip esi liepęs, kad tavo išganingo išviesa visiems, skaidriau nušvistų. Išgirs mus viešpatį ir pasigailėk mūsų. Romusis valdove, padėk pasaulyje įsigalėti taikai, kad tavo išganingo artumo vis labiau jausų kiekvienas. Išgirs mus viešpatį ir pasigailėk mūsų. Mirusiems atverkam žinosios laimės vartus ir priimk juos, jam žinojo gyvenimo garbę. Išgirs mus viešpatį ir pasigailėk mūsų. Trumpai atiloje sakykime savo asmeninius prašymus ir maldavimus Dievui. Išgirs mus viešpatį ir pasigailėk mūsų. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien, ir atleis mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleis mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Neatimk viešpatį iš mūsų savo malonės, tegu jis skatina mus šventai tau tarnauti ir visuomet teikia pagalbos. Prašom per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas atėjim ir šventąją dvasę, gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpats mus te palaimino, te saugo nuo visokio blogio ir te nuveda amžinai gyvenimą. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.